Sveiki visi. Mokslo metams įsibėgėjus, įvairios šventės aktualiomis, prasmėmis, spalvomis, džiugesiu mūsų užbūrė, įvairiems apmąstymams nuteikė. Viena iš tokių švenčių – tarptautinė mokytojų diena. Laidos diagnozė ateitis kūrėjai lankėsi labai gražiame renginyje, kuriame kalbėjosi su mokytojais. Pasisvečiavome ir moksleivių namų dainų studiją Kregždutę, kur skamba pačios gražiausios dainos ir gimsta tikros šalies senos žvaigždės. Taip pat, mėlyi žiūrovai, jūs laukia kelionė laiko mašina į senuosius laikus, kur pamatysite kuršių ir žiemgalių gyvenimo būdą, jų apdarus, ginklus ir net valgius. Spalio 5 diena – tarptautinė mokytojų diena. Jie siekiama įrodyti, kad mokytojo darbas yra itin svarbus. Tarptautinės mokytojų dienos išvakarėse Mažeikių kultūros centre vyko gražus renginys rajono pedagogams pagerbti. Šventėje teatralizuota muzikinė programa parodė senamiesčio pagrindinės mokyklos trečiokėliai, vadovaujami mokytojos Jurgitos Kazlauskienės. Šaunuoliai jaunieji aktoriai ir jų kūrybingoji vadovė. Pasirodymas buvo išties puikus. Mokykla – tai maža valstybė, kurioje retas studentas. Mokytojai – tai sveikatos, finansų, kultūros ministrai. O mokiniai – tai liaudis, kurie visada kažko reikalauja. Laidos diagnozė ateitis kūrėjai lankėsi labai gražiame renginyje, skirtame šiai prasmingai progai, kalbėjosi su mokytojais. Kokioje mokykloje dirbate? Mažeikių rajono Viekšnių gimnazijoje. O kiek metų dirbate? O jau daug, nuo 2001 Viekšnių gimnazijoje, o šiaip mokytoje jau esu nuo 1980. Kaip Jūs manote, tai daug ar mažai? Iš kurios pusės pažiūrėsi. Jeigu skaičiuosi pagal žmogaus amžių, gal ir netiek daug. Bet iš principo, tai aš nesijaučiu, kad daug dirbčiau. Kai rašydavote dvejetukus, ar Jūs prisibijodavote karmos taškų? Netiek daug ir esu parašysi. Aš labiau mėgstu rašyti dešimtukus negu dvejetukus. Lietuvoje vis diskutuojama apie prestižinę mokytojo profesiją. Ar ji tampa prestižinė?
Aš manau, čia reikėtų platesnės diskusijos apskritai apie tą prestižinę mokytojo profesiją, bet šiaip daug priklauso nuo mokytojo irgi. O kokį dalyką jūs dėstėte? Fiziką. Kaip mokiniai įsisavina fizikos žinias? Aš manau, kad gerai įsisavina, pakankamai gerai įsisavina. Žiūrint ar kaip pateiksi. Ačiū labai. Labadiena. Labadiena. Ką jums reiškia mokytojų diena? Mokytojų diena man yra didelė šventė. Ko jūs palinkėtumėt savo kolegoms mokytojams? Gerų mokinių, sėkmės, ištvermės ir tylos. Kokioje mokykloje dirbate? Nedirbu dabar jau, ilsiuos, bet dirbau trijose mokyklose. Tokia buvo 8 metai, 3 vidurinė ir Vyturio pradinė. Kiek metų išdirbote mokytoje? 52 metus. Tai daug ar mažai? Man mažai, galėčiau dar. Kokį dalyką dėstėte? Pradinių klasių ir logopedas. Ar sunkus toks darbas? Nežinau, man nebuvo sunkus, todėl kad mylėjau tą darbą. Ar labai vaikai priešindavosi tam žinių įsisavinimui? Nesipriešino. Tais laikais, kai dirbau, nežinau, man gal sekėsi, tikrai nesipriešino. Todėl, kad reikia labai sudominti vaikus, kad jie nesipriešintų. Jeigu nesudomini sausa, tada vaikai nelabai nori sėdėti pamokoj. Lietuvoje vis diskutuojama per prestižinę mokytojo profesiją. Ar jie tampa prestižinę? Pakol kas nemanyčiau, kad tampa prestižinė. Todėl, kad nėra turbūt tiek valstybės požiūrio, tiek visuomenės požiūrio į mokytoją, kaip visų mums reikalinga žmogų. Be jo niekas neapsieina. Ko jūs palinkėtumėt savo kolegoms mokytojų? Ištvermės. Ką jums reiškia mokytojų diena? Mokytojų diena man ką reiškia? Ko gero profesinė šventė, kaip ir visiems mokytojų. Kaip jūs galvojate, ką reiktų padaryti, kad vaikams mokytis būtų dar smagiau? Degti pačiam savo dalyko ugnelę ir tą ugnelę užkrėsti mokinius. Kuo jūs žavi jūsų darbas? Kuo jūs žavi? Savo tiesiog jaunatviškumu, kad turiu galimybę dirbti su jaunoje kartą, kažką duoti, džiaugtis jų pasiekimais ir tiesiog realizuoti save. Aš myliu savo darbą. Jūs esate paruošusi labai daug talentingų dainininkų. Kaip jums sekasi atrasti tas tobulybės? Kaip atrasti? Aš turiu labai didelę darbo patirtį ir per tiek metų jau praktiškai po kiek laiko matau, ar šitas vaikas tikrai talentingas ar ne, jisai turi galimybių ar neturi. Ir plus ryštas vaiko. Yeah.
kaip auginamos šalies ir pasaulio muzikos žvaigždės, domėjomės Mažeikių moksleivių namų dainų studijoje Kregždutė. Ketverius metus televizijos projekte Lietuvos balsas pirmąją vietą laimėjo mažeikiškė Justina Budaitė. Tai buvo neišpasakytai didelis džiaugsmas Mažeikių krašto žmonėms. Karjeros didžiosiose šalies scenose siekianti Justina buvo moksleivių namų dainos studijos Kregždutė auklėtinė. Jos pedagogė Eleonora Kirkilienė, nuostabi muzikos žvaigždžių augintoja, puoselėtoja įkvėpėja. Pedagogės auklėtiniai, nuolatiniai įvairiausių šalies ir tarptautinių konkursų laureatai, o mokytojos talentas ir darbas pavyzdys kiekvienam. Šiemet televizijos projektą Lietuvos balsas itin sėkmingai pradėjo kita mokytojos Eleonoros mokinė Alvydė Kniupytė. Šešiolikmetė dainininkė Kregždutės duris pravėrė prieš 2 metus, supratusi, kad reikia siekti savo svajonės užlipti į sceną ir parodyti, kad ji gali dainuoti ir beje, daryti tai gerai. Kalbėjome su žvaigždžių augintoja, mokytoja metodininkė Eleonora Kirkilienė ir dainų studijos auklėtinėmis. Gerbiama mokytoja, papasakokite apie šios dainų studijos veiklą. Šiaip studijos veikla jau, kaip sakant, vyksta daug metų. Mes gyvuojam, mano darbo stažas jau šiais metais 25. Kai pradėjau dirbti, pavadinimo dar neturėjom, bet po kelių metų susikūrė pavadinimas Kregždutė, pati ir sukūriau. Po trupučiuką judėjimai prieki. Iš pradžių konkursų daug nebuvo ir festivalių respublikinių, tarptautinių. Tai miesto rajono renginiuose dalyvaudom, paskui, kai atsirado daug įvairių festivalių ir konkursų, po biškį pradėjom lysti iš savo, kaip sakant, erdvės siauros į plačią erdvę. Ir tikrai jau daug metų koncertuojam, dalyvavom įvairiuose konkursuose, tarptautiniuose, respublikiniuose ir nevengiam ir festivaliuose dalyvauti. Ir apie mus tikrai daug kas žino. Jo konkursuose tiesiog, nu jo, Kregždutė jau pažįsta. Lietuvoje pažįsta šito kolektyvo. Tikrai. Iš kur kilo pavadinimas Kregždutė? Kažkaip spontaniškai. Visai, nu, galima pasakyti ne iš kur. Laisvas skrydis. Tiesiog Kregždutės, nu, labai paukščiukai tokie mėly, malonė. Tai va, suka lizdą, vaikučius. Ko dar galima išmokti šiame būrelyje be dainavimo? Bendravimo. Ir pirmiausiai mes bendraujam, o paskui dainuojam. Man atrodo, čia yra pagrindas. Atėjus bet kuri būreliai, pirmą reikia susipažinti. Ir ne tik susipažinti bendrai, bet ir su kiekvieno asmeniškai. Panagrinėti kiekvieno vaiko charakterį, rasti raktelį, kuris tinka kiekvienam, kad atskleist jo gabumus
ir patenkinti jo norus, aš manau, čia pirmiausia yra bendravimas ir be abejo draugystė tarpusavį, tarp vadovo ir vaikų. Tai va čia yra ir sėkmės, man atrodo, ir visko pagrindas, bent jau pas mane. O paskui jau dainavimas. Pasaulyje yra tiek daug žmonių, kurie turi labai gražius balsus, bet labai mažai iš jų tampa tokiais žinomais atlikėjais. Kodėl? Žinokit, aš ne per seniausiai, mes labai dažnai užduodam savo tokį klausimą, kodėl dingsta tie visi talentai, ar ne? Ir ne per seniausiai kažkaip aš netyčia vienoj laidoj išgirdau Šiogalivaitę Rūtą, ne, atlikėja tokia žinoma, ką jinai pasakė. Nu ir kas, kad žmogus laimėjo, čia dar ne viskas. Bet jisai turi ir pats kažką daryti, pats ieškoti, kur save realizuoti. Niekas, niekam, nieka neskolingas. Tiesiog jisai nereiškia, kad jisai laimėjo ir jisai yra žvaigždė. O daugelis žmonių taip galvoja, bet iš tikrųjų taip nėra. Tu laimėjai, bet tu privalai dirbti toliau ir nesustoti ir ieškoti save. Ir pradėti nuo mažų, mažiausio, o negalvoti, kad aš laimėjau, aš čia, man viskas jau čia turi būti paduota ir taip lengva laimėti, gal lengviau neišsilaikyti paskui tam lygmenį ir įrodyti kitiems, kad tu vertas to. Kokie patys įsimintiniausi pasiekimai per visos tos metus nuo pačių įkūrimo? O tai nežinau, aš tai iš tikrųjų tai džiaugiuosi visais vaikais ir grupėmis, iš pradžių tik su grupėm dirbo, o paskui kažkaip tie solistukai, kadangi mes moksleivių namuose neturim individualių užsiėmimų, turim tik grupinius, čia mano tiesiog buvo susidomėjimas tais gabiais vaikais, kurios aš jau po daugelis metų matau iš karto, kad iš to vaiko kažkas bus. Ir realiai matau, jeigu netgi turi balsą, kad nebus. Kadangi aš labai matau ir tokį dalyką, dirbs vaikas ar ne. Jisai gali turėti balsą, bet nenorėti dirbti. Ir tai lemia sėkmė visą. O aišku, prieš maždaug gal 11 metų, ką aš skaitau pasiekimais. Konkursai taip. Ir grupės laimi, ne visada, aišku, pasiseka, bet aš džiaugiuosi netgi pasirodymais be vietų. Skaitau, laimėjimas yra tas, kad vaikas turi galimybę užlipti ant scenos, padainuoti kažkam, kad jį kažkas mato. Bet vis tiek, kad mano nuomonė, man televizijos yra pirminybė. Aš jau daug metų dalyvauju įvairiuose projektuose. Dabar vaikų projektų nebėra, buvo talentų ringas, kur savo laiku irgi teko dalyvauti 2 minutės šlovės. Aišku, jau apie Lietuvos balsą, kai jis atsirado. Tai man atrodo, mes antram, trečiam jau sezone dalyvavom. Nu, tiesiog televizija leidžia tiesiog parodyti iš tikrųjų masiai žmonių, ką tu sugebi. Kodėl pasirinkai dainuoti? Jau nuo mažų metų dainuodavau ir labai daug dainų klausydavau, nežinau, jau seniai supratau, kad man labai patinka dainuoti ir man tas sekasi, tai va. O kodėl pasirinkai būtent čia studiją? Nežinau, kažkaip netikėtai čia palydėjau draugę į šokius ir kažkaip sutikau vadovę ir pamaniau, kodėl ne. Tai. O kokie tavo tikslai ateityje? Na, žiūrėsiu į ateitį, bet sieksiu, stengsiuos, dainuosiu. Kiek laiko lankai šį būrelį? Jau lankau 2 metus, iš tikrųjų neilgai, bet labai stengiuos dasivyti visus ir pasirodyti, kaip galiu geriausiai. Ar ilgai galvojai apie dalyvavimą Lietuvos balse? Turbūt iš vis ne, ypač kai mokytoja dar pamotyvavo, aš iš vis pirma, tai buvo toks, gal važiuoti į atranką ir vadovas sako, nu tai aš jau kad važiuoju, nes buvo kaip tik Plungiai labai arti ir sako, nu kur čia toli dabar važinėsi į Vilnių, važiuojame Plungę. Nu tai kažkaip taip netikėtai, bet nuvažiavau, praėjau ir taip labai keista buvo, bet nedvėjau ilgai, žinau, kad tikrai su šiais metais, kai tik išleis anketą, iškart pildysiu. O kodėl, pavyzdžiui, Lietuvos balsas, o ne X Factor?
Galbūt, nes tai yra projektas, kur aš labiau realizuočiau save, bent jau aš taip maniau ir aš maniau teisingai, nes tai yra projektas galbūt labiau skiriantis dėmesį būtent tavo balsu, jo ne tavo išvaizdai, nes svarbu ten, kaip tu atrodai, ką tu darai, kuo tu užsiemi, kiek tavo metų, svarbu yra tavo balsas, tai galbūt dėl to. Koks jausmas stovint ten scenoje prieš daugybę žmonių ir dar prieš daugybę žmonių už kamerų? Galbūt tam yra labai didelis pasiruošimas, kas tave ir pribrandina, pripratina prie to, bet galbūt iš tų visų filmavimuose ant tiek pavargęs, kad nelabai kažką jauti iš tikrųjų, bet kai ateini ant scenos, tai tiesiog būna tas toks svajonės išsipildymas, nes viską, ką matai per televizorių, prieš tavo akis ir tos besisukančias kėdės, ypač jei jos dar sukasi, tai yra tiesiog nerealu ir tas jausmas neapsakoma žodžiais ir tikrai linkiu ir Ksaveriai patirti, tai ir kitom solistam. Ar tikėjaisi, jog tos kėdės pasisuks? Iš tikrųjų nelabai, esu labai savikritiškas žmogus ir vadovas žino, kad aš visą laiką labai dejuoju, kad nu nepavyks, gal neišeis ar taip. Ir prieš Lietuvos balsą turėjau koncertą, kuriame man tiesiog dingo balsas ir aš tikrai nugalvojau, nu kas man bus ten, jeigu aš mažai kas negaliu padainuoti, kas bus ten. Bet ten viskas pavyko ir aš tiesiog nežinau, čia jau kaip gal Dievas padėjo. Kokių naujų patirčių gauni dirbdama ten Lietuvos balse su profesionaliais šių verslo atstovais? Tai yra labai labai didelė patirtis ir dovana, nes aš išvis nesitikėjau, iš tikrųjų net užkulisiuose buvom pas Donatą Montvido studijo, iš tikrųjų Jono savo studijoje, kur leidžia jis ten visus savo kūrinius, visas savo dainas, ir kur ten viskas gimsta, kur yra skamba gražiausia muzika turbūt. Ir ten pabūti, kai jis tau sako patarimus, kai Donatas Montvidas pasako, kad jam patiko, tai yra iš vis nerealu, nes kartais tu pats savim netik ir tau vis reikia, kad kažkas sakytų, bet ne tik pagirimus, bet ir kritiką. Ir iš kitų mokytojų labai šiltas, iš tikrųjų buvo priėmimas, tiek iš producerių, tiek užkulisiuose, tu Elitas komanda, kuri dirba Lietuvos balse, labai labai šiltai priėmo, visą laiką nutikė, kad viskas bus gerai ir nu, tokia patirtis su profesionalais tikrai nepasitaiko kiekvienam ir aš tai vertinu kaip labai didelį rezultatą, kaip labai didelę dovaną, rezultatą mano darbo, kurį aš įdėjau, mano meilės muzikai, tai, nu, tai tikrai yra neįkainoma ir pabūti su tai žmonėm ir gauti iš jų įkvėpimo ir mokymo, pastabų, kritikos bei pagirimų, tai yra tiesiog nerealu. Atvykome į Gyvolių piliakalnį, kur vyksta gyvosios archeologijos renginys. Pasmalsausime, kasgi yra ta gyvoji archeologija. Rugsėjo 15 dienos popietę ant Gyvolių piliakalnio vyko Europos paveldo dienų renginys Gyvoji istorija Gyvoliuose. Renginio organizatoriai Stankaus Kalvė studija, Ventos regioninio parko direkcija Mažeikių savivaldybė. Čia buvo galima pamatyti atkurtus istorinius kuršių ir žiemgalių kostiumus ginkluotą. Atvykusiai į šį renginį stebėjo gyvosios istorijos ir istorinės rekonstrukcijos klubų Pilsats, Simkala, Semigale demonstruotas kovas. Žiūrovus stebino ant Gyvolių piliakalnio pastatytos senovinės palapinės, neįprastais kostiumais apsirengę žmonės, ant ugniakurų kepamas maistas. Net ir gyvosios istorijos klubo narių atsivežtas airių vilkogaudį šuo Magnus atrodė kaip iš amžių glūdumos. Gyvosios istorijos gyvuolėse dalyviai galėjo paskanauti senovinių patiekalų, išbandyti senovinius amatus. Pavyzdžiui, savo rankomis pasidaryti odinę apyrankę ar pasigaminti dirbinių iš medžio. Esam šiandien ant Gyvolių piliakalnio ir pirmą kartą vyksta gyvoji istorijos gyvuolėse diena. Renginys yra dėka mūsų gero bičiulio iš Mažeikių. Atvažiavome jo pasveikinti, patikoti jam, palaikyti. Martynas Stankus įgyvendina savo seną idėją surengti archeologijos šventę žemaičių Mažeikių žmonėms, Mažeikių krašte, ko niekada dar čia nebuvo ir ko mes labai tom džiaugiamės. Šalia esantis Pairtis Gudų kapinynas byloja tai, kad ši žemė buvo kuršių, žemaičių ir žemgalių paribys. Renginio metu bus pristatoma kuršių, šiuo atveju ir žemgalių ginkluotė bei kostiumas. Renginio metu bus vykdomas geležies anglinimo archajinių būdų eksperimentas.
Tai mielai prašau visus aktyviai dalyvauti ir stebėtis, ką mes darom. Kokia šio renginio idėja? Pati idėja yra tai, kad visai šalia yra Pajūrio gudų kapinynas. Pats kapinynas yra labai turintis įspūdingus rasti, įspūdingi radiniai yra. Ta prasme, yra baltiško šalmas identifikuojamas kaip vienintelis baltiško tipo šalmas. Svarstyklės, kad jų nėra rasta apskritai kitur Lietuvoje. Tai vat, ta vat idėja yra, kad vat, gyvulių piliakalnis yra visiškai šalia gyvulių Pajūrio gudų kapinyno. Ir vat, ta vat idėja ir buvo, kad viskas atgaivint patį piliakalnį. Ir tiesiog surengti tokį vat renginį, koks vat greičiausiai įvyks šiandien. Kokią žinią norite perduoti kitiems žmonėms šio renginį? Nu, kokios gilios žinios aš nenoriu aš perteikti. Tiesiog noriu supažininti, kad mes turim savo gilę praeitį. Ir turėjom talentingus, nagingus meistrus. Visom matau. Ir ginklakaliai, ir keramikai, juvelyrai, odininkai, tošininkai. Ir begalės daug amatininkų, kurie nieko nenusileido šiaip Europoje tuo metu buvusiam amatininkam ir gyvenusiam. Primityviom sąlygom gyvenant galima padaryti stebuklus. Ta prasme, nebūnant, neturint nei elektros, nei geležies, kaip mes suprantam šiais laikais, nei ugnies, kaip, nu, tokių kaip degtukų irgi nebuvo, dujų kaip irgi. Aš rekonstruoju 9-12 amžiaus, taip vadinamus vikinginio periodo patiekalus. Ir mes norime supažintinti žmonės, kad mūsų protėviai valgė labai skanų, labai maistingą maistą. Ir retkačiais netgi sudėtinga. Ir aš noriu parodyti žmonėms, kad nevalgė jie vien tik tai šaknelės ir riešutėlius. Kad tai buvo pilnavertis maistas. Ir todėl mes gaminame festivalių metu ir duodame visiems ragauti. Ir tai yra, na, potyris, kuris žmonės vis dėlto atsimena gana ilgai. O po to retkačiais ir patys gamina. O kokius patiekalus jie ruošdavo? Yra ir molyje kepta mėsa, tai yra, ją reikia užkasti karštais akmenim žemėje. Ir mėsa yra rūkoma lapuose ir gyvėliai pakasama po žemę. Yra įvairiausi patiekalai, pradedant nuo duonos paplotėlių, beje, tai buvo 9-12 amžius. Mes dar neturėjome dūmtraukio ir mūsų krosnys nebuvo tokios, kaip mes įsivaizduojame. Tai buvo dūminė krosnis, bet su jie buvo ganėtinai sunku kepti duoną, tad kepdavo dažniausiai paplotelius, kuriuos mes šiandien ir pristatysime. Ir šis paplotelis bus atkurtas receptas iš Birkos miesto, Švedija. Degintos įkapės receptas, tai yra buvo įdėta duonelė į šią įkapę ir buvo atkurtas receptas, tai vat mes tą receptą ir žadame jums pristatyti. O kodėl kuršiai taip įmantriai, galima sakyti, rengdavas? Tai yra aukso amžius. Tai yra tai, ką mes galime parodyti, kas sužibėjo mūsų istorijai. Tai yra senoviniai papuošalai, jie be proto gražus, labai įmantringi, ganėtinai sudėtingi gaminti. Ir tai yra mūsų paveldas, tai yra mūsų šaknys ir mes norime, kad ir mūsų vaikai jas žinotų. Jo, jeigu jūs matėte, vat pas Editą Nurmį, yra kepurytė. Netrodo mėgsta kabliukų, bet tais laikais nei kabliukų, nei virbalų nebuvo. Šiaip tikriausiai žmonės nesusimąstė apskritai, iš kur virbalai atėjo, ar ne? Iš Turkijos. Mes pradėjome mėgsti. O anksčiau buvo tokios, vat, kaulinės adatos, nu, prasme, galėjo iš medžio, nu, čia yra iš kaulo karvės. Žodžiu, ir šitokiu būdu, va, moteris atėdavo vakarais, vilnonį siūlą, avininkystė, kadangi buvo, ir jos, va, tokiu va būdu mėgsdavo. Va. Šita audinis, jis yra pakankamai tvirtas, jį galima karpyti. Jisai drąsiai neišbėga, niekitės, nieko. Ir vat, aišku, tas procesas yra labai ilgas, kadangi neina siūlas iš kamoliuko,
kaip kad mesgi, bet tiesiog gabalą jo. Nusivinioji, nutrauki ir tokiu būdu tu vėl jį nepririšio, tiesiog priderni, perveri per adatą ir toliau vat su jo mazgai. Čia yra mazgai. Tai va, tokiu būdu anksčiau moteris megzdavo mėgstinius, kepūrės, koinės, pirštinės, vat vaikščioti, kad būtų. Galų gale vyrams sirmėgas iš šito vat megzdavo audinio. Bet čia nėra tas procesas labai greitas. Kelintoje klasėje tu mokaisi ar turi draugų, kurie irgi užsiema tokiais pat dalykais kaip ir tu? Ne visi yra vikingai, ne vienas yra vikingas, tik tais vienas aš, bet aš lankau mokykloje antrą klasę. Ar jautiesi išskirtinis tarp savo klasės draugų? Labai, nes aš esu kuršius. Kuršių vikingas. Ar didžiuojasi tuo, kuo esi? Labai. Ačiū, kad žiūrėjote mūsų laidą, tikimės, kad jums patiko. Jeigu norite prisijungti prie mūsų šaunios komandos, mūsų rasite moksleivių namuose. Ten mes ir esame įsikūrę. Iki pasimatymo!